krepšininkas 8 sekundės. Sostinės krepšininkams kažką nuveikti šios atakos metu. Susirungtyniauti šiandieną. Sugintas dabar panašu, jog turėjo ūgio pranašumą prieš Reminą, bet nusprendė atmesti kamuolį atgal. 3 sekundės atakai pavyksta, bet susikuria. Antrąjį šansą bendromis pastangomis Perlas. Normantas dabar... Minutės rezultatas 3-5. Pirmajam kelniui. Normantas. Čia gražiai prasidėjo. Palangos klubas. Tokių klaidų, kurią matėme pastarajame epizode, daugiau praktiškai nematome. Palangai gainėjasi dabar varžovus. Palangiškai, na, įdomi. Pasirinkta gynybos taktika. Antas Sugintas pataikyti iš toli. Ta puikiai žino, ar Povilas Šakinis todėl prilipęs. Net prie trijų tuškrina pramesti iš pokrepšio. Greita ataka bando atsakyti ir vilniečiai. Normantas iš toli šokinėja kamuolys ant krepšio. Smentų jūra čia Palangoje. Dar vienas jo taiklus metimas. Bando to pačiu atsakyti vilniečiai. Tačiau šiandieną jis jau atlikinėjo apšilimą. Ir taip pat buvo pristatytas, kaip galima jie abiejose sėkmingose atakose. Šio klaipėdiečio indėlis buvo didelis. Surinko vienodą pergalių ir pralaimėjimų skaičių. Metimas iš toli net. 9 sekundės Perlo atakai. Laisvas paliktas iš 3 taškų. Dabar įrodinėja kitas šios komandos aukštaūgis, prisijungęs sezono eigoje prie Palangos klubo. Margiris Normantas. Perdavė krepšininką į aikštelę Virginijus Sirvydis ir pažiūrėsime, kaip Deividui Anužiui seks. Komandai atstato 7 taškų persvarą. Langa pirmauja rezultatų 45-36 ir ginasi našas. Perlo atakas. Iškovojo po lygų skaičių pergalių ir pralaimėjimų, tačiau geresnė tarpusavio rungtynių istorija. Jo kraityje, čia Povilas Šakinis, perima kamuolį iki Janužiui. Na, tiesiog vienas po kito įsimintinas. Čia buvo bandoma dvigubinti gynybą. Kaip yra. Reguliarėjimas sezone šios komandos buvo. Paprameta, bet atsikovoja kamuolį po varžovų krepšių vilniečiai. Mantas, jie turi kur kas ilgesnį atsarginių žaidėjų suolelį negu Palanga. Vos šios dienos rungtynių favoritai. Rungtyniavimas namų arena. Sekundžių. Normantas Margeris su kamuoliu. Nustatojame šiek tiek daugiau. 5 krepšininkai pasižymėjo vilniečių gretose. Rezultatyviausias kol kas šiandieną iš 3 mėginimų. Ne, vis dėlto viena. Tritaškį yra prametęs Reginaldas, taigi iš 4 kelinio minutės. Pelnė Perlas MRU. Normantas gražiai dabar pamato atsiliau. Asmeniškai ginasi prieš savo varžovus Palanga. Ir dabar be abejo, kuomet Palangos ekipos snaiperiai tai pataiko iš 3 taškų zonos Robinsono krepšininkai. Tiems, kurie galbūt ne nuo pradžių. Vietojo pasirodo Rimantas Daunys. Kol kas Rimantui Daunys šios rungtynės klostų. Tame daug kovos. Kiekviename aikštės centimetre Rytis Pipiras ten statė užtvarą. Turėjo šiokių tokių sveikatos problemų. O Bedgiris perima šiandien. Sužaidus beveik 3 minutės pirmajame rungtynių kelnyje. Dabar visiškai laisvas. Paliktas Perlo komandos žaidėjas Rytis Pipiras leido įsimėtyti Palangai vilniečiai ir už tai dabar turi labai skaudžiai mokėti. Galbūt dabar jau ta situacija metimų nebebuvo tokia palanki, bet kuomet pradeda tokiu startiniu penketu. Antrasis numeris Margiris Normantas, antrasis Tomas Galeckas, aštuntasis. O dabar patino savo varžovų aikštės šeimininkams ir 4 taškais be atsako vilniečiai.
45-38 Reminas. Sekundžių iki atakos pabaigos. Simsas ieško Robinsono. Robinsonas Kas šiandieną tiesiog siautėja Titusas Robinsonas. Turės be abejo imtis ir šiška kol kas šiandieną šio krepšininko indėlio. Vilniaus komandai trūksta. O čia dar vienas. Šiek tiek pasikeitė komandos minutės. Pirmiausia, aukštieji krepšininkai suvalgytas mat. 10 naudingumo balo. Šie skaičiai kalba patys už save ar toliau. Palango žaidimas paprastas. Duo kamuolį Robinsonui. Rungtynės vykusias kitose Lietuvos arenose tarsi įrodė tai, jog joniška delikate su dėl teisės rungtyniauti čia ketvirfinalėje. Šiandieną jie įveikė. Iš trijų taškų zonos. Kundžiukio antrojo kelnio pabaigos Reminas Vaitulionis. Matėme, jog šis krepšininkas gali patakti. Kelinis ir Palanga. Jį pradeda tokiu penketu. Reginaldas Simsas. Titusas Robinsonas Reminas, kuris dabar Tautvydas Pipiras. Robinsonas Reminas ir Simsas. Iš trijų taškų zonos. Į reguliariojo sezono metu šio žaidėjo indėlis komandai buvo išties svarbu. Žaidėjų atsarginių soleliu. Reminas iš vidutinio nuotolio šiek tiek ardyta jų zona ir laisvas iš trijų taškų zonos. Metas Galeckas sumažino savo komandos atsilikimą. Nepaminėjau tik tai Ryčio Pipiro. Taigi visi trys Pipirai dabar aikštėje Vilniaus per... Čia Šakiniui puikus perdaimas ir koks Ryčio Pipiro blokas, David.